Sveiki, Delfi eterio laida iš esmės. Prezidentas Gitanas Nausėda jau trečiadienį planuoja susitikti su Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininku Laurynu Kasčiūnu. Jis ministro kėdėje gali pakeisti besitraukiantį krašto apsaugos ministrą Arvydą Anušauską. Žinia apie Anušausko atsistatydinimą mus visus pasiekė penktadienį vakare. Apie pokyčius vyriausybėje nežinojo net koalicijos partneriai. Premjerė Ingrida Šimonytė šiandieną susitikusi su prezidentu ir aptarusi šį klausimą, paaiškino motyvus, kodėl krašto apsaugos ministras Kodėl jis sutinka su krašto apsaugos ministro atsistatydinimu, jis sako pasigedusi Anušausko aktyvumo, o Gabrielius Landsbergis siūlo neieškoti vienos pasitraukimo priežasties. Kodėl krašto apsaugos ministras keičiamas būtent dabar, kaip reaguoti į mislingus Anušausko pareiškimus apie galimą korupciją krašto apsaugos sistemoje, apie tai ir kalbėsime šiandien laidoje su trijų valdančiosios koalicijos partijų atstovais, liberalų sąjūdžio frakcijos seniūnas Eugenijus Gentvilas, sveiki. Laisvės partijos frakcijos seniūnas, Seimo vicepirmininkas Vytautas Mitalas, sveiki gyvi. Sveiki. Ir laukiam Seimo vicepirmininko Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos nario Pauliaus Saudargo, kuris jau atvyksta į studiją ir tuoj pat turėtų būti. Pradžioj gal norėtųsi išgirsti Kokios yra tos jūsų versijos, kas čia dabar įvyko ir kaip jūs apskritai aiškinat tą situaciją, apie kurią mes šeštai nuo penktadienio vakaro jau visi šnekam ir panašu, kad dar čia niekas ir nesibaigė su šiandienos diena? Man atrodo, kad blogai, jog apskritai yra tų versijų, nes tų versijų galėjo ir nebūti, jeigu būtų iš karto ne tik tai koalicijos partneriams, bet ir visuomeniai paaiškinta labai aiškiai, na, kokie sprendimai yra daromi, kokios yra to priežastys, nelaukim pirmadienio, viską išaiškinkim dabar. Visiems čia buvo kaip perkūnas iš giedro drangaus, suprantu. Bet dėja to neįvyko ir tai, ką aš girdžiu dabar, manęs irgi iki galo neįtikina. Na, ta prasme, visi supranta, kad likus 6 mėnesiam, na, 9, 8 mėnesiam iki kadencijos vyriausybės, ministrų kadencijos pabaigos kažko realiai daug padaryti bus labai sunku. Visi supranta, kad ta šauktinių reforma, kuri buvo premjerės įvardinta, jau yra Seime ir būtent Seimo narių aktyvumas, komitetų aktyvumas yra ta pagrindinė priežastis, kuri galėtų išjudinti įstrigusius dalykus. Bet ministras pristatinėja reformą. Tai jau jis jau pristatė, jau komitetai svarsto. Tai man atrodo, kad tų priežasčių yra gilesnių ir tai yra iš esmės susiję su Tėvynės sąjungos vidaus kovomis, su šiuo atveju bandymu na, kažkaip tai alkūnėmis laimėti aukštesnę kažkur tai ten vietą, nežinau, ar apie partijos pirmininką čia mes šnekam, ar apie kažkokius Seimo rinkimų dalykus, nes Anušausko ir Lauryno Kasčiūno bei Gabrieliaus Landsbergio vizijos pradėjo skirtis būtent tada, kai Gabrielius Landsbergis pradėjo garsiai mušti karo būgną praėjusių metų lapkritį ir sakyti, kad Lietuvos saugumo situacija dramatiškai blogėja. Su tuo ginčijosi Arvydas Anušauskas, pabrėždamas Lietuvos kariuomenės ir partnerių paramą, nors nugi nesam kiekvienas naivus. Visi suprantam, kad ta saugumo situacija nėra labai gera, bet vizijos, kaip stipriai mušti karo būgną viešumoje, išsiskyrė. Ir aš manau, kad tai buvo ta gilioji priežastis, kuri paskatino galvoti apie krašto apsaugos ministro keitimą, nes tų karo būgnų turiu omeny desperatiško kalbėjimo apie Lietuvos saugumo situaciją bandant patraukti rinkėjų balsus, gali būti tik tai daugiau artėjant Seimo rinkimam ir būtent tam Tėvynės sąjunga labai aktyviai ruošiasi ir Anušauskas tam trukdė. Prašau, ponia Gentvilai. Žiūrėkit, Gabrieliaus Landsbergio pasakymas neieškokite vienos priežasties yra visiškai teisingas. Tikrai tai nėra viena priežastis ir ne ta šauktinių reforma. Santykiai tarp prezidento dabartinio ir Šimonytės. Abudu jie yra kandidatai. Na, realiai ministras, Šimonytės ministras labiau stovi
Nausėdos pusėje, negu savo partijos iškeltos kandidatės pusėje. Aš manau, kad tas kampas čia taip pat egzistuoja. Prieštaravimas, ką jau minėjai Gabrieliaus, ten karo būgnams irgi buvo juntamas. Nepatogus Bet, ministras, reiktų taip suprasti. Kuris yra populiariausias ministrų kabineto narys ir taip. Vietoje to, kad padėtų Šimonytei kaip konservatorių atstovai prezidentų rinkimuose, jis dažniau atsistoja ties prezidentu kaip vienu iš pagrindinių konkurentų. Bet pabaigdamas tą galimų versijų dalį, kurią turbūt pratęs kolega Paulius jau atėjęs. Sveiki gyvi, ačiū, kad jūs atvykote. Kuris turbūt geriau žino. Žinot, kas man buvo neramiausia ir šįryt pokalbėje, asmeninėme pokalbėje su premjere, jį pasakė, kad to nėra. Bet chronologija tokia. Mūdu su Vytautu kovo 12 vakare premjerės kvietimu vakareniaujame pas ją, ar ne? Apie visočius dalykus kalbėjome tik jokių būdų, ne apie krašto apsaugos ministro nuėmimą. Kovo 13 ir 14 dienomis premjerė vieši Vokietijoje, kur aišku aptarė su Šolcu ir brigados Lietuvoje klausimus, kovo 15 grįžta į Lietuvą, trenkia kumščių į stalą ir pasako griežtą kalbą Anušauskui. Po tos kalbos Anušauskui, Anušauskas panašus skambina Jakelaičiui ir praneša, kad tuoj bus pasitraukimas didysis, surašo atsistatydinimo pareiškimą. Tai man pasakykite, ar turiu aš teisę nuogastauti, kad kovo 13-14 Vokietijoje premjerė išgirdo kažkokių kertinių pastabų dėl ministro veiklos, kad kovo 15 grįžusi, na, pasiūlo jam trauktis iš esmės. Kovo 12 vakare Vytautai pripažink, jokių požymių apie tai nebuvo. Bet jeigu premjerė sako, kad tai nėra tokių signalų, kurie būtų daug didesnė problema Lietuvai negu konservatorių vidiniai ginčiai, ar ne? Tai tada aš patenkintas. Jeigu tai tik konservatorių vidiniai ginčiai, aš tikiu, kad jie greitai išspręs, kol kas nepavyko jam greitai spręsti. Atsiprašau, Pauliu, nepavyko greitai spręsti. Bet jeigu tai nėra valstybės interesų, valstybės saugumo dalykai, tai tvarkoj. Dalykai bus išspręsti. O jūs manot, gerai, jūsų čia įdomus yra ta linija, kad iš Vokietijos pusės galėjo būti kažkokių priekaištų dėl ministro tam tikrų pasirinkimų Vokietijos brigados klausimų, ar ne? Ar kažkokiais kitais klausimais, aš nenoriu spėlioti, aš leisite man turėti tą versiją, bet premjerė ją paneigė. Gerai, šiek tiek bandom išplėstą versiją, ką mano šaltinių duomenimis, ką aš, sakykim, žinau, ką mano šaltiniai yra teigę apie Vokietijos brigados klausimą ir ar čia gali būti iš Vokietijos pusės, ar visgi čia gali būti koks nors kitas reikalas. Kad vokiečiai labiausiai nepatenkinti buvo visiškai ne Anušausku, o kitų ministrų ir jo retorika šioje vietoje. Ir tai yra Tėvynės sąjungos lyderis, užsienio reikalų ministras. Na tai pratestime tą versiją. Premjerė, jeigu taip ir buvo, turėjo priimti vienokį ar kitokį sprendimą. Ką jinai pasikvies į kabinetą ar Anušauską, ar savo partijos pirmininką Gabrielių? Tai gali būti, kad krašto apsaugos ministras veikė kaip nors visiškai savarankiškai. Labiau priimtinai vokiečių brigadai taip. Negu Gabrielius. Bet nu, pakvietėte į laisvų politinių diskusijų laidą laisvoje šalyje, tai leisite pasamprotauti. Tai ir samprotavim, čia mes keliam versijas. Man atrodo, kad Anušauskas turi probleminio elgesio santykėje su savo kolegomis partijoje. Čia tikrai yra priežasčių blokas. Bet kai kyla toks skandalas, aš bijau, kad gali būti kitų versijų. Tai toj vietoj užsičiaupiu ir atsigeriu vandens. Gerai. Versijos, apie kurias kalba Gabrielius Landsbergis. Priežastys. Ne viena priežastis, ponia Saudargai. Ponas Mitalas, jūsų nebuvo, išdėstė vieną versiją, kad tai yra susiję su trintimi tam tikra partijoje tarp krašto apsaugos ministro ir Gabrieliaus Landsbergio, Lauryno Kasčiūno, ir galbūt tai yra susiję su partijos pirmininko rinkimų reikalais. Arba su Seimo rinkimais Arba ir su tuo, kaip bus eskaluojama karo tema vidaus politikoje. Taip, nes karo, ir ką taip, karo nes kortą, mano šaltiniai ne? Sako, kad tokia strategija yra. O aš beje noriu pabrėžti, neturiu jokių šaltinių. Nu, žinot, viskas ir prasidėjo nuo versijos, ne nuo fakto, tai gal pakalbėkime apie tas versijas, jos labai įdomios. Pono Gentvilo girdėjot, ar ne, pamąstymą. Tai jūsų kokia versija? Na, mano versija yra turbūt pati paprasčiausia, kad žiūrėkime, dėl ko
buvo, jeigu buvo kažkokių nesutarimų ar trinčių, tai yra tai, apie ką kalba pati premjerė. Ir nieko kitu aš šiuo atveju negaliu nei tikėti, nei kurti jokių sąmokslo teorijų. Nes premjerė yra tas žmogus šioje valstybėje pagal konstitucinę sąrangą, kuris pakviečia ministrus dirbti kabinetą. Pasiūlo, štai tu gal norėtum būti finansų ministras, aš manau, kad tu tinki, gal tu norėtum būti krašto apsaugos ministras, surenka komandą, eina pas prezidentą, bet siūlo gerą. Bet negaiškim laiko dabar struktūrai dėlioti. Bet čia yra labai svarbus niuansas. Pone Saudargai, pakomentuokit dvi versijas. Mintį. Aš to pakomentuosiu. Mhm. Aš noriu išsakyti pagrindinę mintį. Ir jeigu premjerį atrodo, kad ta žmogus nepilna apimtim įgyvendina jos iškeltus tikslus, o tie tikslai yra mūsų valstybės interesas, jinai sako, ačiū, neblogai dirbom, dėkui už tą tarnybą, padirbėjom gerai, bet vat nepakankamai ir aš siūlau trauktis. Tai čia turėjo būti padėtas taškas, nes kolegos apie ką kalba, kad čia kažkokie tai gal vokiečiai, gal kažkas, tai čia kažkokia drama didelė, tos dramos galėjo visiškai nebūti, drama kyla ne iš premjerės veiksmų. Taip. Premjerė neplanavo nei komunikacinės bombos šitos penktadienį, nei jinai planavo iš vis, kad penktadienį apie tai bus kalbama. Premjerė tiesiog logiškai dėlioja lygiai taip pat, kaip su švietimo ministru. Ar yra kokia nors bomba? Atėjo ministras, skilo dėl šitų, reiškia, tarpinių egzaminų problemų, dėjo pareiškimą ant stalo, jinai su juo ten kelias valandas pasikalbėjo, sako, ne, dabar tu turi likti pareigos ir išspręsti šitą krizę. Jokios komunikacinės problemos nėra. Šiuo atveju komunikacinė problema susikūrė ir prisikūrė paskui pasekoje, reiškia, tos dramos įvairių sąmokslo teorijų, bet tai ne premjerė užsakė šitą dalyką. Jos intencija buvo labai paprasta. Nes ir netingiam, turbūt, nei vienas taip ir negalvoja. Tai aš ir sakau, aš noriu gražinti visus. Kas įvyko? Tai aš ir sakau, aš kuriam noriu gražinti visus. Kuriam taške įvyko tas neaktyvumas ar kas? Visus gražinti taip. Į esminį momentą. Ta, ką sako premjerė, reikia klausyti. Tos priežastys yra tikslios. Gerai, kas yra nepakankamas aktyvumas tai arba per mažai galim aktyvumo? Galim pradėti vardinti. Iš tikrųjų, ne aš čia esu tas, kuris turėtų, reiškia, vertinti ministro elgesį, tai premjerė tą gali padetalizuoti plačiau, bet aš vėlgi galiu tada savo pateikti nuomonę, kaip man atrodo, ta pati brigada. Taip. Tai čia yra dėl brigados netrintis tarp politikų kažkokių asmeniniai, čia rinkimai, čia Tėvynės sąjungos galbūt pirmininko kažkokių, ne apie tai kalba. Mūsų intencija buvo, kad brigada būtų vietoje, o ne atvažinėtų per dvi savaitės ar mėnesį. Bet taip kas toliau. Įvykdė tą intenciją? Tai, žiūrėkit, tai ir kalbu. Po susitikimo premjerė nusėdo su Šolcu, įvyko sprendimas. Tai, bet kas kalbėjo, kad tokio sprendimų reikia? Premjerė, Gabrielius Landsbergis, Laurinas Kasčiūnas, mes visi galbūt čia sėdintis, kalbėjom, kad būtų gerai Lietuvos interesas turėti brigadą čia. Su visa pagarba, krašto apsaugos ministras visada laikėsi tarsi tokios šiek tiek oponuojančios pozicijos, kad viskas gerai, bus taip kaip yra, galbūt ta brigada atvažiuos tada, kada laiku, bet nebuvo tas, kuris, reiškia, sienas muštų galva ir sakytų, ne, brigada turi būti. Ir mes ją turim, pažiūrėkit, vadinasi, galimybė buvo, mes turim tai, dėl ko Lietuvos saugumas padidėja ženkliai. Tai čia vienas klausimas. Kitas klausimas, kuris yra labai svarbus, yra, o kas paims tuos ginklus, kas eis kariauti, yra mūsų šauktinių reforma. Tai yra mūsų potencialas gynybinis, reiškia, ginkluotosios pajėgos. Na vėlgi, ta reforma, nu kaip ir turi atnešti krašto apsaugos ministeriją. Tai kodėl tik dabar irgi yra klausimas, ką ten tiek daug, reiškia, svarsti, dėlioti, kai yra iš esmės politinis lyg ir laukas, nu, poreikis, kad mes turim politinę valią, nu, judėti prieki. Nes matom, kad, nu, reikia didinti ginkluotas pajėgą, reikia rezervą. O tai ką, krašto apsaugos ministras nesutikdavo su tuo, tai nebuvo gi iš jo pusės, kad to nereikia. Tai aš suprantu, kad jisai kėlė klausimus kažkokius ir tiek. Dabar galima sakysiu, tai čia ir yra, krašto apsaugos ministras neturi tas, kuris netrukdo. Jis turi būti garvežys šitoj vietoj.
Tai tą ir komunikuoja premjerė, pritrūko. Sutinku su Paulium. Rugsėjo mėnesį pristatė ir frakcijom ir Seime po pateikimo pritarta ir viskas. Ministras nebesirūpina, maždaug tai Seimo reikalas. Klausykite, mes kitų įstatymų atveju matome, kaip eina ministrai, viceministrai ir stumia kolegos, ten paspartinkite, ten pažiūrėkite. Čia per pusę metų man neteko girdėti, bet kad tai būtų pakankamas pagrindas, nu, pats Pauliaus sakai, buvo kitokia pozicija dėl vokiečių brigados, rotacinių principų ar nuolatinių. Nu, kas yra ta kitokia pozicija? Nu, vat įvardinkit, kas tai yra? Nes kitokia pozicija ji gali būti, bet jeigu ji prieštarauja kažkokiam bendram interesui. Buvo pasakęs, kad viskas sutarta su vokiečiai dėl rotacinių principų atvykstančių Vokietijos brigados pajėgų, kai buvo siekiama nuolatinio buvimo. Bet jeigu tai yra pretekstas, tai jis jau prieš metus buvo tas Gerai, bet tada paaiškinkit logiką, koks yra premjerės siūlymas, ar ne, ką jinai pasiūlė Anušauskui. Susikeisti vietomis su Laurynu Kasčiūnu. Tai jeigu jis toks neaktyvus ir netikęs ministras, tai kodėl jis taiga pasidaro tikęs labai svarbaus, beprotiškai svarbaus ir turbūt netgi svarbesnio kai kuriais atvejais už krašto apsaugos ministro postą komiteto pirmininku. Tai ką jis ten bus aktyvesnis? Ypač, kai reforma šauktinių jau Taip, yra Seime, tas pats. Jinai Taip. Jau yra pristatyta. Tai čia šiuo atveju, nu, man atrodo, kad sutikdamas, kad apie kiekvieną ministrą, įskaitant Taip. Arvydą Anušauską, galime labai konkrečiai suformuluoti dalykų, kurių jisai nepadarė pakankamai gerai, ar ką galėtų daryti labiau, geriau. Keliam esminį klausimą, o iš kur atsiranda šitas poreikis pakeisti, suprantant, kad tas, kas laukia už posūkio tie 6-8 mėnesiai, jie nebus kažkokie tai baisiai rezultatyvus. Pažiūrėkime, aš labai atsiprašau, bet nu, jau sakysiu atvirai, kaip dulkį tempia už ausų ministrė visą kadenciją, nors jisai, tiesą sakant, dėl sveikatos įstaigų reformos, kai pradėjo tą reformą, įsivarė save į kampą ir nu, nei rezultatų toj srity, nei daugybėje kitų nėra. Apie tai visi šneka, tuo tarpu apie Arvydo Anušausko viešas klaidas nebuvo šnekama, viešai aptarinėjama ir dabar jisai staigiai tampa auka. Tai čia tiesiog nu, reikia, man atrodo, turėti nuo širdumo, nes pripažinti, kad yra tų daugiau priežasčių, reikia jas labai atvirai įvardinti visuomeniai, nes šitas dūmų debesis, kuris dabar paskleistas ir dėl nesikalbėjimo, ir dėl paties Arvydo Anušausko užmetimo dėmės ant viso NSGK iš esmės, ką jisai padarė, ir ne tik ant NSGK, ant krašto apsaugos ministerijos pareigūnų, šitą dėmę mes turėsim nukrapštyti sluoksnis po sluoksnio, nes visiems, nu, aš tikiuosi, Lietuvos saugumas yra pirmoji vietoj. Ir ją galima nukrapštyti, tik tai jau labai atvirų kalbėjimų apie tai, kokios ten tos priežastys yra. Nes jeigu mes, vat, sakysime čia, žino, dėl šauktinių ar dar kažko, baikit, netikiu. Tai dabar galiu sakyti. Prašau, taip. Tai, dėl pakeitimo pirmiausia. Dėl pakeitimo, jo, dėl NSGK pirmininko pozicijos, reiškia. Tai viskas priklauso nuo asmenybė. Jūs pažiūrėkit, tai Arvydas yra buvęs jau NSGK pirmininko 8-12 metais kadencijoje. Na, buvo pirmininkų, nu, nebuvo gal karo. Tai mes ir sakom, štai yra krašto apsaugos ministras, yra NSGK pirmininkas. Na, paskutiniam kėliniui šitam, paskutiniai sesijai praktiškai, na, treneris mato, kad nu reikia vat snaiperį išleisti aikštelį ir galbūt tos papildomus 3 taškus įmes. Nes mums reikia sprintą bėg dabar, kaip minėjau, reiškia, tą maratoną reikia bėg sprinto greičiu, reiškia. Tai mes esam tokioje fazėje. Viskas jau yra, tai NSGK pirmininko rolė ir vaidmuo yra milžiniška šiandien. Tai ir tvarkoj, bet kiek aš girdėjau, atsisakė tos rokiruotės, tai jam buvo pasiūlyta galbūt nu, išeities kažkokia pozicija, nu, žmoniškas variantas, nu, tai bet jis pats atsisakė, kiek aš supratau, tai čia vėlgi, nu, mes galvokim, nu, visada yra žmoniškos situacijos, nu, tu siūlai trauktis, siūlai kur trauktis, nu, kažkaip pagalvoji apie visus. Tai yra normalus žmogus. Tai toks iš bėdos, kad jau visiškai nebūtų blogai, bėdos, tai pasiūlė. Iš bėdos, bet tai vis dėl to žmogus patyręs. Nu, tai žmogus patyręs, jeigu galėjo dirbti krašto apsaugos ministru. O tai ką jis dabar darys, jeigu jis atsisakė? Jūs žinot, nu, tai bus eilinių narių, gal nežinau. Nu, tai aš šito dabar nesprendžiu klausimo. Toliau judėkim toliau. Priežasčių, aišku, yra kompleksas.
Bet tai ir yra, ministro darbas yra kompleksinis. Ir mes kalbam apie visą krašto apsaugos, visą gynybos stiprinimo sistemą kompleksinę. Ir ginkluotė, ir susitarimas dėl mokesčio, ir šauktinių reforma, ir pramonės gynybos stiprinimas, kur irgi gavosi praktiškai atvirkščiai. Tai mes patys dabar pasižiūrėkim, iš kokios pozicijos esant galima pasakyti tokį dalyką, kuris buvo pasakytas. Reiškia, kad nu, maždaug kažkoks lobizmas, čia kažkokia korupcija. Taip, ir dabar reikia paaiškinimo tai palaukit, ir pavardžių. Palaukit, aš jums taip. Kitaip pasakysiu. Tai krašto apsaugos ministras visą kadenciją turėjo atvirkščiai daryti, kaip skatinti tą Lietuvos gynybos pramonę, pats minti tos koridorius, ieškoti būdų, jeigu įstatymai riboja, ieškoti, kaip pakeisti statymus, kaip kuo daugiau anglių pilti į Lietuvos karo pramonę, nes apie tai kalba visa Europa. Gerai, daugiau sudargiai. Gamybos Europoj, daugiau mes turim galvoti, daugiau gamybos Lietuvoj. Gaminkim tą, ką galim pagaminti. Mūsų verslas turi know-how, turi išradimus, turi produktus, kuriuos siunčia į frontą ir ukrainiečiai sako, jie mums labai tinka, duokit daugiau. Tai turi nuolatos kiekvieną dieną apie šitą galvoti, o ne tai, kad nu, taisyklės neleidžia, čia kažkas kažkur spaudžia. Tai atvirkščiai, jis turi būti, politikai turi būti gerieji lobistai gerai, ponia, savo valstybės interesų. Gerai, bet ponia Saudargai, tai, tai ką jis pasakė, kas čia yra, informacinė antis, nu, tai palaukit, tai, kas yra, nes šitą dalyką dabar jau va, ir į generalinę prokuratūrą yra pasikreipimas tai, iš demokratų, ar ne, nu vis tiek turės būti atsakymai, ne kybos ore šitas klausimas. Tai, tai čia yra tikra informacija, pavyzdžiui, jisai šiandien komentuodamas Anušauskas kalba dar neišgyvendintas, nedeklaruotas lobizmas. Tai aš galiu atsakyti ir šitą klausimą. Nu pasižiūrėkit, vienintelis už ko apčiuopiamas dalykas, kas yra ant stalo, yra Raimundo Lopatos laiškas ministrui. Dėl antidronų. Tai pažiūrėkit, dabar taip. Tai STT aiškiai pasakė, jokių kitų duomenų neturim, jokių kitų kreipimųsi neturim, tą pat ir pasakė premjerė. Palaukit, tai jeigu buvo kažkokių indikacijų, kad kažkas kažkur ten kažkas stumė, bet tada jūs skatinat, dalykus, jau nežinau, kaip tai čia pavadinti, dar nebuvęs, bet ne. Jau būsimasis buvęs. Dabar... Melu ar kaip čia dabar? Dabar žiūrėkit. Tas Raimundo Lopatos laiškas, jeigu jį aš perskaičiu atidžiai abu tos laiškus, tai aš manau, kad žmogui medalį reiktų už tai duoti. O tirti tos dalykus, kodėl ten jie nėra nedaromi, apie kuriuos jisai kalba. Prašau man į klausimą, ponė Saudargai, kodėl Anušauskas apie tai prabilo? Kodėl? Ar tai yra tiesa, ar tai yra kažkokie vėldumai? Galiu atsakyti labai paprastai. Nes čia yra esmė. Bendravimo su žiniasklaido apie abėcėlę. Mhm. Jeigu tu žinai, kad tavęs klaus nepatogių klausimų, o klausimas nepatogus čia yra vienas, kodėl tu nebetinki dirbti krašto apsaugos ministru, nu tai aš išmetu kažkokią ar bombikę, ar dūmų uždangą, kad visi dabar nukreiptų dėmesį, o galbūt ten korupcija. Nu tai čia toks žaidimas. Tai žiūrėkite, aš irgi turiu supratimą. Jausdamas, kad svyla padai, Anušauskas galvoja, kaip reiks išeiti ir ką pasakyti, ar ne? Mhm. Daug dirbau, daug padariau, na ir visada politika labai puošia, kovojau su korupcija. Aha, bet jeigu kovojau su korupcija, reiktų kažkaip su STT bendradarbiauti. Po ranka nėra nieko kito Raimundo Lopatos laiškas. Kurį Raimundas Lopata pats įdeda viešai į portalus ir spausdina tomis dienomis. Tačiau ministras uždeda konfidencialumo grifą, nusiunčia į STT ir dabar jau įgauna pagrindą sakyti, aš kovoju su korupcija. Tai čia viską išsiaiškins ir prokuratūra, ir mūsų Seimo antikorupcijos komisija, kur aš pats pasirašiau pradėkime tyrimą. Mhm. Nes čia tikrai nematau, bet žiūrėsim, nenoriu iš anksto sakyti. Kur yra problema? Šiuo metu svarstume, kaip didinti mokesčius, kaip surinkti į žmonių pinigus Lietuvos krašto gynybos papildomam finansavimui. Ir nueinantis ministras teškia tokią tezę. Lietuvos krašto apsaugos sistemoje vaikšto kažkokie lobistai, siūlo kišius ministerijos darbuotojams, neranda kam duoti, tada randa politikų Seime, kaip eilinis žmogus. Labai paprastai viską supranta, čia ja. Nu, viskas tai labai aišku. Aš noriu, kad tie žmonės suprastų. Bet, žinot, eilinis žmogus reikia... supras labai aiškiai viską, kai turės labai aiškius atsakymus. Taip, tuo tai, krašto apsaugos nepateikta. Ministras nėra koks nors ten Pilypas iš kanapių, eilinis kažkoks... Bet kartais pasielgia kaip Pilypas iš kanapių. Tai va, tai noriu išsiaiškinti, ar čia yra jo... Ir tai yra visiškai nebrandu visuomenės požiūrių sukritikuoti. Sistema kaip kaip korupcinė kažkokia. Jūs manote, kad jis neturi jokių kažkokių papildomų duomenų, šio nieko išskyrus radio Lopatos. Interviu atrodo davė pagrindo mąstyti, kad jis neturi išskyrus to Lopatos laiško perdavimą. Supratau, ponia Mitalai, prašau. Aš irgi dalinuosi tuo pačiu spėjimu.
spėjimu, nes informacijos apie korupciją, nu, tokios neturiu ir mano spėjimas apie ateitį bus, kad po savaitės, dviejų ar kelių pamatysime, kad su krašto apsaugos sistemos skaidrumu yra viskas tvarkoje ir kad Seime nėra tų galų. Aš labai tikiuosi, kad mes taip ir pamatysim. Ir jeigu mes tai pamatysim, nu, tai tada koks likimas laukia žmogaus, kuris apsiskelbė, aš pasakiau, o jūs ten aiškinkitės. Va čia yra įdomus klausimas. Taip. Nes man atrodo, kad yra tam tikrų dalykų šventų ir šalies saugumas, mūsų toksai bendras darbas, vis tik yra aukščiau asmeninių politinių ambicijų. Aš kažkaip taip noriu tikėti ir noriu, kad kiti irgi tuo tikėtų. Ir man visam šitam žaidime šlykščiausia, pikčiausia visoje šitoje situacijoje yra matyti ir daryti prielaidą, kad veikiantys asmenys nekelia saugumo interesų aukščiau savo politinių interesų, jie savo politinius interesus iškelia aukščiau saugumo interesų, tiek darant prielaidą, dėl ko tas konfliktas tarp Anušausko ir Gabrieliaus Landsbergio ir kitų tenai atsirado ir ta ne viena priežastis, iš ko jinai išsipumpuravo, tiek matant, kas ką dabar prišnekėjo krašto apsaugos ministras, kuris, nežinau, ar ten bus siūlomas NSGK pirmininku, tikrai kaip balsuota da už tokį mano žmogų. Mano spėjimas labai... Ja, tai dabar jau aišku, kad jis arba nesutiks, neina, tai. arba jisai bandys eiti į Europos parlamentą ir savo gerus reitingus tenai išnaudoti, bet tada ką darys broliai konservatoriai, matydami tokį žmogų savo sąraše. Vat gerai, aš toj brolių konservatorių paklausiu, bet dar broliai liberalai ir laisvės partija, tai čiagi jūs irgi nesate kokie nors galinės suolo sėdintis. Po šitų jo pareiškimų, kurie atrodo yra tuščias oro virpinimas, jeigu ten eitų kalba apie kokios pozicijos Seimės tyrimą, aš sakyčiau, ne, gal reikia atvėsti prezidento žodžiai. Tai aš dėl to jūsų, ką jūs... Mes pasipikti nesam, aš apie mus kalbu. Vienareikšmiškai. Bet čia jums yra ne tik apie Anušausko klausimą, ar ne, ar jį ten skirti ar neskirti. Iš principo apie, vėlgi, apie tą partnerystę koalicijoje, tai jūs dabar turit tą situaciją irgi aiškintis dėl tų pačių Anušausko pareiškimų. Tai... Taip. Va šiandieną bus koalicijos pasitarimas, ar bus, nežinau, planuotas. Buvo galima SMS'ais kodėjais laiščeliais šeštadienį parašyti, ei, nusiraminkit. Mes per tą savaitgalį šiek tiek prikomentavom, aš gal ten mažiau, kiti gal kažkiek riebiau. Ponas Mydalas prikomentavo, kiti riebiau, tai dabar reikės apie, kažką pasiaiškinti. Už kitus nešneku. Tai ne, šįryt susitinkam, papasakosiu, dėl ko. Buvo galima ekstra atvejais, būt geras penktadienį vakare, atvažiuok, atvažiuočiau, kokia problema, gimtadienis palauks. Pone Mitalai, prašau. Ta prasme, man yra labai pikta, nes koalicijos partneriai, tai koalicijos partneriai, bet yra visuomenė, ta prasme, kurios pasitikėjimo mes norime, darydami gynybos mokesčių pakeitimus, sakydami, kad reikia investuoti tą ar aną, ar galų gale bandant pasiekti visuomenės ausis, kad, žiūrėkite, stiprinkite savo pavyzdžių šalies saugumą. Tai dabar visas šitas dalykas, jisai įsivelia į tokį kvailą, neprofesionalų suktuką, tokį pradinės mokyklos lygio, ir visi susproksta, aptaškia vienas kitą šūdo gabaliukais. Ir kokį šeštą, septintą kartą. Ir ta prasme, tai kas čia per... žmonės, iš kur jie atsirado? Ar jie... Čia jūs apie ką, nebūtas sautvarka. Ar jie veikia politikoje anksčiau? Ta prasme, taigi yra įmanoma labai pasakyti paprastus dalykus. Tikrai komunikacija koalicijos partneriam ir visuomenė, jinai yra labai paprasta. Informuota apie priešastis, informuota apie tolesnius žingsnius, visus nuramint. Čia dabar dar specialiai palaukit pirmadienio ir visi tada šeštadienį reiks laukti pirmadienio. Kaip aš sakau, nuimtų kokį nors aplinkos ministrą, tai bala nematė, čia palauksim iki pirmadienio. Prašau. Bet kai grūna krašto apsaugos ministrą. Broliai konservatoriai, kaip jis pavadino. Iš kur jūs atsirado? Aš su daug ko sutinku iš tikrųjų, tai, bet čia mes kalbam apie komunikaciją ir tarpusavį komunikaciją ir į viešą erdvę komunikaciją. Ir aš dar grįžtu prie to, nuo ko aš pradėjau. Nebuvo toks premjerės planas. Jis buvo suplanavus eiti pirmadienį pas prezidentą, nunešti, reiškia,
tą pareiškimą būtų paaiškinus, matyti išėjus ir visai tautai paaiškinus. Nu, bet jau nepavyko tas planas, tai reikia reaguoti iš karto. Nu, čia kitas dalykas. Nu, ar penktadienį vakare, kai čia dabar kažkas vadina krūvinas. Nu, žiūrėkit, ponas Mydalas su ponu Gentvilu gyvent negalėjo tą savaitgalį normaliai. Nu, visi gyvenom neramiai. Nu, iš tikrųjų, tai čia yra labai toks didelis purvinas dalykas. Aš sutinku, man irgi yra labai pikta. Man irgi yra labai pikta, taip kaip ir jums, dėl šito, kas atsitiko. Tai, nu, gal suremkim pečius ir pabandykim kažkaip visi iš to išeiti. Ir taip čia yra, matyt, žmoniškai, aš suprantu, yra pasikarščiavo, žmogus galbūt įsižeidė, nu, neįvertintas, yra emocijos, irgi per anksti išėjo su komunikacija kažkokia, tai keista komunikacija, nu, nukreipimas dėmesio įvyko. Anušauskas nu, paukojo tai ne tik čia... savo reitingus, na, čia gal galvoja, kad viskas tvarkoj, jis patišo konservatorius, patišo koaliciją po šituo volu, patišo visą skaidrumą krašto apsaugos sistemoje, galvodamas apie savo reitingus. Aš jam, sąžiningai sakau, politinės ateities nematau. Na, nebent reikėjai reitingavimo būdu iš aštuntos vietos į kokią antrą į Europarlamentą. Nu, nebūčiau, žinokit, dar taip sakant nesilažinčiau, nes rinkėjai kartais visai tai sakau, kitai nebent, pažiūri nebent. Į šitos dalykus. Aš visiškai taip. Irgi sutinku su Paulium apie tai, kas buvo pasakyta ir tikrai bandysim išeiti kartu. Surenkt pečius. Tik bėda, kad jūs įeinat tai po vieną. Jūs vieni įeinat, o išeiti reikia visiems kartu. Ir jau ne pirmą kartą. Gerai, bet čia yra klausimas, ar jūs partijoje svarstėt Arvido Anušausko kažkokį, na nežinau, tą partinį likimą šiuo atveju? Ne, kol kas nesvarstėm. Iš o jis pats kokiu nors turi dar matymų, ar nežinia dar kol kas? Ne, neteko bendrauti, neteko kalbėti. Partijoje mes kol kas nesvarstėm, tikrai svarstysim. Nu, kol kas buvo klausimas, nu, tokio dinaminiai stadijoje, reiškia, viskas dabar jau išsikristalizavo, pas prezidentą nunešta, visi aišku, kokiuose dabar yra stadijose. Na, klausimas normalizavęsis yra. Bet tai, kas padaryta, tikrai yra, manau, bereikalingai padaryta. Šito buvo galima visiškai išvengti ir nueiti racionalių paprastų kelių. Nu, keičiasi, reiškia, tie ministrai, nu, Ukrainai pakeitė ministrą krašto apsaugos, kariuomenės vadą pakeitė Ukrainai. Nu, ir tai dar, gal tokios krizės nebuvo. Kiek pamenu. Ne, nu, tai gal pavyko susidėlioti komunikaciją kažkaip kitaip. Nu, čia nepavyko, bet tai yra klaida. Tai yra tikrai galbūt emocinė klaida, kad taip atsitiko kažkur, nu, paslysta yra. Ir dabar kelias yra aiškus, tvirtinam naują ministrą, kuo greičiau, pasitvarkom Seime, o šita sesija tikrai yra kupina darbų. Čia nėra taip, kad, nu, ką čia jau nuveiksim per tą likusią sesiją. Stambulo konvencija reikia dar kažką. Yra tikrai nemažai darbų. Vienas dalykas, šauktinių reforma, kuri aš irgi savo nuomonę galiu trumpai pasakyti, balsuosiu, už bet kokį variantą, kad tik mes didintume rezervą. Taip. Kad tik susitartume ir didintume rezervą. Bet aš, aišku, už maksimalų kiek įmanoma didinimą, kad jis būtų lankstus įvairūs variantai, kaip tas jaunolis galėtų atlikti tą pasirengimą tėvynės gynybą. Aš netgi taip formuluoju, ne, reiškia, tarnybą, bet pasirengimą gynybai. Tai žmogus turi būti pasirengęs, kai ateis diena X. Reikia susitarti dėl gynybos mokesčio. Nu, dabar opozicija pabaikotavo, aš suprantu juos, todėl kad, nu, yra neapibrieštumas, ministras nuidinėja, neaišku, kaip čia bus, nu, tai nesudalėjo šiandien posėdį. Bet šiandien posėdį buvo labai geras pristatymas. Ministrė pristatė modelį, variantus visus, su visais skaičiais. Viskas aišku. Dabar reikia tiesiog rasti politinį sutarimą, kokiu variantu mes apsistojam ir ties kuriuo yra balsų, kad užtektų priimsime. Nu ir judam į priekį. Tai yra svarbus dalykai, kuriuos reikia padaryti. Aš kaip senas grybautojas pasakyčiau taip. Vieną musmirę grybų krepšelėje gali visus pribaigti visam laikui. Čia šituo atveju vienas blogas, nevykęs poelgis tikrai nesugriaus nei koalicijos, nei tėvynės sąjungos, nei mūsų noro spręsti tuos dalykus. Apsunkina, mažina pasitikėjimą visuomenės akise, bet man patinka, pažįstu Paulių ir labai jį vertinu, patinka jo frazė. Suremkime pečius, mes esame pasirengę dar sunkiau, dar kantriau, dar atsakingiau dirbti. Nuo to mums nėra lengviau.
Bet teks dirbti. Aš kokie kankiniai, klausykite. Kaip vienas kolega, kuris iš užsienio komandiruočių negrįžta, sako, aš aukojusi, kad jums nereiktų. Nu, tai panašu, kad tai pirksta. Bet gerai, jums tinka ta kandidatūra? Čia dabar koalicijos partnerių klausiu, kuri dabar siūloma į krašto apsaugos ministro postą. Nu, siūloma, teikiama. Man vienu požiūriu netinka. Jo požiūris kaip NSGK pirmininko migrantų situacijoje, bet tai yra vidaus reikalų ministerijos dengiama sfera. Ta sfera, kurią Laurynas Kasčiūnas dengia kaip krašto apsaugos ministerijos valdymo sfera, kur jis eina, man kelia pasitikėjimą. Ir iš tikrųjų tai yra žmogus zujantis po salę krašto apsaugos ministerijos valdymo klausimais, suranda 120 balsų projektam ir jie praeina. O štai migrantų valdymas, na, aš jau gal kaip liberalas truputį kitą požiūrį turiu, bet neprikerkime, jam neteks tų dalykų daryti. Prašau. Aš gal dar labiau kaip liberalas. Nu, iš tikrųjų, Lauryno Kasčiūno energijos tai niekas netims ir tas NSGK formatas, kuriame jisai dirba, jam pakankamai tinka ta prasme, kad sugeba burti koaliciją Seime tiem svarbiem klausimam, bet nu, gal aš čia taip griežčiau pasakysiu. Nu, aš labai norėčiau, kad Europos Sąjungos šalies ministras nu, vis tik tai nebūtų homofobas. Ir neturėtų tos praeities niuansų, kuriuos dėja Laurynas Kasčiūnas turi, nuo narystės įvairiose organizacijose iki aktyvaus kvietimo, ne tik tai, kad tų nacionalistinių pažiūrų Vokietijos atstovų, bet ir tų pačių susijusių su Kremliumi arba Kremliaus naratyvus platinant. Bet žiūrėk, Dainius Kreivys irgi yra ministrų kabineto narys ir niekad nebalsuoja nei už Stambulo konvenciją, nei partnerystę. Tiesą sakant, balsuodavo. Ja, bet dabar persigalvoja. Tai aš taip pasakysiu, tai yra atsakomybės klausimas premjerės ir prezidento, kaip jie ras tą sprendimą, nes Seimas nebalsuoja tvirtinant ministrus, bet tam tikrą... Nu, vienu klausimu turėtų su prezidentu sutarti, jūsų paminėtų. Bet, vieno. Bet tam tikrą žvaigždutę aš čia padedu ir tai darau vėlgi labai atsakingai galvodamas apie tai, vis tik tai, ko Lietuvai reikia, nes su ta Vokietijos brigada dar ne viskas paprasta ir ten matant, kokie protestai kyla matant rytinėse ir kitose žemėse AFD tos partijos kilimą, tai aš manau, kad šitas biografijos faktas jo taip pat nepapuoš. Ir tą reikės valdyti. Praeityje yra ir buvimas Murzos partijoje. Tai čia ir kalba apie tai, ponas Mitalas. Neonacistinė yra AFD alternatyvė für Deutschland, atsovo pakvietimas ir vaikščiamas pas Kurlenskį. Visko yra. Bet aš manau, jis jūsų partijoje praėjo daug skaistyklos ratų, ar ne? Ir šiandien yra išgydytas nuo visų tų bėdų. Nu, kažką matot skaistiklą suveikia, kai kam ne, tai čia irgi klausimas. Bet, ponia Saudargai, jeigu ponas Anušauskas nesutinka užimti pono Kasčiūno vietą ir jeigu įvyktų štai šitas pokytis, tai vadinasi, reiktų tada siūlyti į labai svarbaus komiteto pirmininko postą žmogų, apie kurį dar niekas kol kas nekalba, kas čia per pavardė galėtų būti. Taip, ir aš tai turiu savo pavardę, bet taip, aš tikrai nesakysiu, nes būtų nekorektiška, todėl kad... Bet tai yra iš tų pačių komiteto narių, ar... Žiūrėkit, tai yra tikrai nekorektiška dėl vienos priežasties mažiausiai, tai yra todėl, kad Laurynas Kasčiūnas vis dar eina komiteto pirmininko postą. Nu, čia yra dviejų, trijų dienų klausimas. Nu, mes tai čia... nežinom, ar prezidentas jį patvirtintas, aš linkėčiau. Labai linkėčiau, kad patvirtintų, nes tai yra tikrai tas žmogus, kurio energijos kaip tik šitam paskutiniam kelinį. O jūs turėtumėt ką pasiūlyti, jeigu nepatvirtintų? Nu, Radvilė Morkūnaitė jau paminėjo, generolas Pocius. Nu, ne, aš miniu Radvilė, jūsų tai frakcijos. Tai gerai, kad jūs... Į komitetą. Jūs įvardinot, nereikia man tų pavardžių vardinti, gerai. Bet kandidatūrų palengdino. Tikrai yra stiprių ir į vieną ir į kitą poziciją, tai aš manau, kad Laurynas tikrai pirmiausia žiūrėkim į žingsnį A, tai žingsnis A yra krašto apsaugos ministras ir šitam paskutiniam kelniui reikia būtent energijos ir tuos likusius dar dalykus, kuriuos galime iki rinkimų padaryti,
nepalikti jau kitai valdžiai, nu, mes galim sakyti, nu, tai tegu kita valdžia ten ieško mokesčių, ten dar kažką ten brigadą apgyvendina. Ne, mes turim padaryti maksimaliai, kas nuo mūsų priklauso ir būtent šita energija tam paskutiniam finišo tiesiai būtų labai gerai. O kodėl, pavyzdžiui, tikrai, vat jūsų paminėta pavardė, pono Pociaus, tai jis lygiai taip pat galėtų irgi būti kandidatu į, į tą patį krašto apsaugos ministro postą, kodėlgi ne? Na, čia sprendžia premjerė su, su savo partija, mes čia nelabai galim... Nereiktų aiškintis dėl pono Mitalo paminėtų tų visų praeities šmėklų. Nu ir aš turiu ką paminėti, tą nepamiršime, bet sudėjus visus pliusus minusus, šiandien Laurynas yra pasiruošęs būti ministru. Ir dega atis nori, aš nežinau... Tai man atrodo, kad ponas Kasčiūnas, jis iš karto labai norėjo, kai buvo išrinktas šitas Seimas taip. Į šitą poziciją. Ir gal čia irgi buvo tam tikra šaltinių teigimų tokia trinties priežastis tarp pono Kasčiūno ir pono Anušausko. Bet žiūrėkit, aš galėčiau taip pasakyti, kad politikui reikia ir kompetencijų, išmanimo tam tikroj srity ir ambicijos. Ambicija yra tas variklis, kuris veda į priekį ir leidžia daryti dalykus. Tai man atrodo, per kadenciją darbų tikrai ir Laurino Kasčiūno būtent ir inicijuotų ir vadovavimų padaryta labai daug tikrai ir visuotinės gynybos srity, ir valstybės apginklavimo, ir tos pačios brigados, ir kitų dalykų. Buvo garvežys, tai tikrai paroko turi, nuo išmanimo turi, tai aš sakyčiau, nu tikrai, dabar susikoncentruokim į tai. Bet čia... Prezidentas, jeigu eis kokių kitokių kelių, nu, tai gal jisai kažką pasiūlė. Bet čia gerbiama Daiva neišvengiamai, gal nebe šitoj laidoj, bet reikia pasižiūrėti į priekį. Tai keičia santykį, mano manimu, tarp krikdemiškojo flango konservatorių partijos viduje ir kito flango. Na, politologinės prognozės, kurios gali vesti ir iki pat partijos pirmininko rinkimų pokyčių. Laurynas turi ambicijų. Čia konservatoriam turbūt nepaslaptis, kad Laurynas galvotų ir apie buvimą. Tai kadangi jis krikdemiškojo flango taip, atstovas, tai viskas aš nežinau, jis gal nepatvirtins, aš sąžiningai pasakysiu, juk su tuo Laurynu draugiški santykiai daug visko prisišnekam kaip du jauni žmonės. Ir aš matau, kad jis turi ambicijų ir potencialo, kalbant ir apie partijos pareigas. Tai tas keičiasi ir tas laipsniškai matysis, mano manimu, vis stipriau, jeigu Laurynas tampa ministru. Gerai, trumpa pauzė, tuoj pat grįšime, pratęsime pokalbį. Patirk mažus džiaugsmus su Jakobs. Skausmas trukdo mėgautis pilnaverčių gyvenimu. Išbandykite Voltaren Emulgel. Speciali sudėtis leidžia prasiskverbti giliai, tiksliai į skausmo vietą, kad greitai sumažintų uždegimą ir stipriai numalšintų skausmą. Voltaren – judėjimo džiaugsmas. Prašau įdėmiai perskaityti kūnus labelį ir vaistų vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojimas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Aptiktos mažutės kainos. Nuo pirmadienio su iki kortele produkcijai Milka 50, produkcijai Zigmas 30, o giminių mėsos gaminiams net 50% nuolaida. Iki! Jervuk 24/7 Active Fresh. Tai mūsų pirmasis nerozolinis ir geriausias automatinis purškiklis su natūraliais eteriniais aliejais. Nuostabus aromatas iki 70 dienų. Įkvėpkite, iškvėpkite. Jervuk. Užklupo skausmas? Išbandykite Solpadein Express. Paracetamolio ir kofeino dvejopo poveikio šnipščiąsias tabletes, kurios veikia greitai. Solpadein Express greitai ir veiksmingai malšina skausmą. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Gerai, tai viskas. Ilgą laiką norėjau pasakyti... Būk su manim visada, Džekia. Netobulėms, bet visada atsakingiems. Club for Paws. Žiūrėk, žurnalai!
Maisto fiesta grįžta į iki. Kovo 21-24 net 40% nuolaida šaldytai produkcijai, konservuotiems vaisiams ir daržovėms, mėsos ir žuvies konservams, aliejui ir prieskoniams. Iki. Iki. Delfi Plus prenumeratos išpardavimas. Dabar metinė prenumerata trečdaliu pigiau. Tik 19,99 pirmiems metams. Įsigyk, skaityk ir sutaupyk. delfiplus.lt Smart Hit Ferum. Geležis, kuri pasiekia tikslą. Pristatome naujasias kapsulės Finish Ultimate Plus. Tikras perversmas indų plovime. Su technologija Cycle Sync įveikia net ir sunkiai pašalinamus nešvarmus dar geresniam rezultatui. Atraskite naujasias kapsulės Finish Ultimate Plus. Neįtikėtina švara be papildomo skalavimo. Velykos grįžta iki. Tik šį pirmadienį su iki kortele velykiniams saldumynams 50% nuolaida. Iki. Iki. Kodėl aš pasitikiu savo žarnynu, kai geriu antibiotikus? Nes nuo pirmos kurso dienos pradedu vartoti gerasias bakterijas Linex, kurios normalizuoja žarnyno veiklą. Pradėkite su Linex. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Pristatome naująją Parodontax Active Gum Repair. Jei pastebite kraujo valantis dantis, tai gali būti blogėjančio domino efekto pradžia. Naujoji Parodontax Active Gum Repair aktyviai padeda pagerinti dantenų būklę jau po vienos savaitės. Naujoji Parodontax Active Gum Repair. Nu ką, pas laikas eiti į darbą. Nu va. Red Bull suteikia sparnus. Penkios naudos viename. Unika vanduo. Natūralaus jodo šaltinis. Kelionė prasideda. Aurimas, dviratis ir naujoji Zelandija. Tikiuosi bus gerai. Išbandymų kupina kelionė po įdomiausias, gražiausias ir sudėtingiausias vietovės. Reikės įkirsti tą sistemą, kad ir jums gerai būtų ir man būtų gerai. Kaip viniosis naujoji Aurimo kelionė. Zelandijos zigzagas su Aurimu Valojavičiumi. Darbo dienomis 22 valandą ir savaitgalis 21 valandą per Delfi televiziją. Grįžtame į studiją, tai dabar tokias jau išvadas mėginkim padaryti likus kelioms minutėms. Vis tiek reikės kažką tai visuomeniai pasakyti. Ir apie tai, ką pasakė Arvydas Anušauskas, ir apskritai dėl viso šitos situacijos, dėl to pokyčio. Tai kaip jūs galvojat, kur čia dabar tuos akcentus reiktų dėti, kai nu jau viskas, jau čia matau, mišrainė užvirta. Teisės saugos atsakymai. Taip. Ar yra ten korupcija, ar tai ministro paleista dūmų uždanga, kaip ten pavadinsime, ar ne, na, nesolidus, nebrandus pasakymas. Jeigu yra korupcija, nu taip, tada mes atsiprašysime Anušausko. Bet tai, ką jis bando pateikti kaip korupcijos pavyzdžius ar įrodymus, kol kas kam mane įtikinami. Taigi, sulaukėme teisės saugos įvertinimo. Antras dalykas, koalicija turi dirbti, kaip sakau, dar sunkiau ir atsakingiau. Trečias dalykas, tikimės labai greito ministro naujo atsiradimo, kuris realizuotų tai, ko kas turbūt tikrai per lietai daroma. Bet tai, ką jūs sakot, ponia Gentvilai, teisės saugos atsakymai, neaišku, kiek tai gali užtrukti. Sprendimai arba, Seime, nu, arba greitai, arba kaip tik arba yra pagrindas pradėti iki teisminį tyrimą, tai, ir tam yra baudžiamajame proceso, ko dėkse numatyti terminai, berods 20 dienų, turi gavę medžiagą apsispręsti, ir yra pagrindas pradėti iki teisminį tyrimą. Jūsų manimu, tai niekaip nepadarys įtakos Seime pristatytiems projektams? Nes, pavyzdžiui, opozicija kalba apie tai, kad nu, jie nesvarstys tol, kol tų atsakymų neturės, iš esmės. Nu, tai kol kas padarys, bet jeigu atsakymai neužtruks, tada aš manau, kad gali grįžti reikalai į gerą pusę, tik tai reikia tam dviejų prielaidų. Pirmas dalykas, tai tokio aiškaus politinių darbų sąrašo saugumo srityje
kurie yra gal iki kadencijos pabaigos, nu, bet ryšium ir su gynybos mokesčio diskusijom reikės vaizdo 5-10 metų į priekį, kad mes iš tikrųjų galėtumėm susitarti dėl dalykų ne tik tai esamos koalicijos formate ir su 72 balsais nubalsuoti, bet nu, ir su tais, kurie galbūt prisidės prie valdymo po rinkimų. Tai tas yra labai svarbu. Nu ir dar ko reikės, tai reikės nuo širdaus noro iš saugumo nedaryti vidaus politikos rietenų. Aš tą sakau visiškai rimtai, aš matau tendencijų labai daug ir tą mato politologai iš taip pat TSPMI ir kitur, kad saugumo politika niekada nebuvo naudojama vidaus politikos diskusijose, sakykime taip, debatuose taip aktyviai, kaip naudojama dabar. Ir yra tam tikrų tendencijų, kad tada žmonės, matydami, jog čia, aha, šitą siūlo konservatorius, aš konservatorių nemėgstu, nepalaikau, šitą siūlo liberalas, aš liberalus mėgstu, šitą palaikau, ir žmonės pagal tas politinės pažiūras išsiskirto net ir saugumo politikos srity, ko anksčiau nedarė. Tai aš turiu svajonę, jinai gal naivoka, bet I have a dream, aš turiu svajonę, kad kažkaip mes vienas kitą švelniai padaužę per žandą, nu, prabūsim ir to nebedarysim ir kažkaip tai saugumo temą pakelsim virš politinių rietenų lauko, nes visi suprantam, kad nu, tai yra labai jautru, tai yra labai svarbu ir tai yra labai rimta, neverta mūsų draskimuose, nei ten atskirose partijose, nei platesniam rate Seime. Pone Saudargai, porą minučių jums, prašau. Aš manau, kad tai yra audra stiklinėje, kuri kilo dėl žmoniškos reakcijos, tą galima suprasti, bet politikui tai ne visai atleistina. Ir blogiausia, kad iš tos stiklinės tie purslai aptaško ir Lietuvos gynybos pramonę, ir visą parlamentą, ir krašto apsaugos sistemą. Tos purslus reikia kažkaip nuvalyti kuo greičiau, nes jie neturi absoliučiai jokio pagrindo. Man atrodo, tai yra tiesiog kažkokie blėnis, todėl kad mes turim mąstyti į visiškai kitokio taško kampo. Tai jeigu valstybė yra pavojų, jeigu mes kalbam apie tai, kad mums reikia kuo greičiau ginkluotis ir pasiruošti galimoms grėsmėms, tai ir turi valstybės politikai užsiimti lobizmu savo gynybos pramonės, kad kuo labiau užsisuktų tie fabrikėliai pas mus vietoj. Sprogmenis pradėtume gaminti ne tik civilinius, bet ir karinius, dronai, antidronai, viskas, ką mes galim pasigaminti čia, turim gaminti čia, siūsti Ukrainą, dovanų, tegu naudoja fronte, žudo orkus, o mes, kai reikės ir NATO partneriai sakys, nu, mes čia jums atsiūsim, bet žinai, gal po pusės metų mes turėtume čia ir dabar. Tai toks turi būti mūsų visų tikslas. Jeigu mes tą suprasim, labai gaila, kad ir opozicija pradėjo čia tokį na, politinį žaidimą, čia kreipimas ir reiškis antikorupcijos komisija. Manau, kad tam pagrindo nėra, nes turim kuo greičiau tvirtinti reikiamus pareigūnus, kurie dabar pakybo ir judėti priekį su visais projektais, kurie yra pavasario sesijų. Sakai, taip. Pauliau, pagrindo nėra. Nu, bandyk šitoje situacijoje netirti. Taip. Pasakyti, kad mes atsisakome tirti, tai ką, galai į vandenį, taip visuomenė supras, man rūpi, kaip žmonės supras. Jeigu tyri institucijos, tai, aišku, pasižiūri. Tai gerai, antikorupcijos komisija Seime yra įgaliota institucija. Patirsime, nerasime, prokuratūra patirs, neras, mes nuraminsime žmonės. Būtent. Čia nevalia netirti. Pavyzdžiui, aš Seime sėdėdamas balsuočiau prieš tyrimą. Ministras sprogdina bombas, o Gentvilas sako, ne, mes galus į vandenį. Nu, nevalia šitai, Pauliau. Tirsim, tikiuosi, nieko blogo nerasime ir nuraminsime žmonės. Ponas Udargas gal ką nors žino, užtat ir sako, kad reikia netirti. Aha. Man atrodo, jūs irgi pasiduodat šiek tiek opoziciniai priešrinkiminiai retorikai. Nes, ne opozicija pradėjo šitą dalyką. Tokių reiškės, komisijų tyrimėlių įvairių, reiškės, parlamente būna N plus vienas iniciatyvų, bet jos kažkaip ne visos randa adekvačią. Pauliau, įsivaizduok reakciją, jeigu aš būčiau parašęs, kad siūlau netirti Lopatos atvejo antikorupcijos komisiją. Tai kadangi tai jūsų frakcijos narys, jūsų kolega, nu tai gal jums neišeina kitaip kalbėti. Bet aš manau, kad žmonės galvoja čia taip, kaip yra. Bet čia kita vertus, jeigu komunikacija, jeigu nėra dėl ko baimintis, tai koks skirtumas? Ne, nu tai yra, jeigu nėra dėl ko baimintis, tai tegul tyria.
Taip, tai pasakys, kad nieko nerastusi, nepatvirtinkim projektų, neikim į priekį su įstatymų projektais, nes opozicija ir tas, kad tie tyrimai kuo greičiau baigtųsi. Taip, aš, pavyzdžiui, labai norėčiau to atsakymą. Nes, nu, pažiūrėkit, kaip stalai apsisuko. Dar penktadienio ryte, jeigu kas būtų pasakęs, neklausykit to krašto apsaugos ministro einančio pareigas, visi sakytų, o ką tu nori pasakyti dabar, Pauliau, lyg ir tą patį sakai. Ne. Man atrodo, kad reikia normaliai atsakyti klausimus, nu taigi yra būtina. Šita visa istorija niekaip kitaip nesibaigs, tik tai nuoširdžiais atsakymais visiems Lietuvos žmonėm ir kuo daugiau politinių partijų atstovų tą atsakymą padės ant stalo, tuo bus geriau. Aš tik tai, nu, norėčiau, kad būtų ir kitos išvados padarytos, ten jau tų vyriausybės asmenų, nesislėpti kito pirmadienio, pakomentuoti visuomeniai koalicijos partneriam, bet gal čia jau, kaip sakant, mano šitas tikėjimas ir optimizmas jam gal ir nelemta išsipildyti šioj kadencijoj, gal kitoj. Gerai, ačiū Jums už Jūsų įdomias mintis. Dėkoju visiems, kurie žiūrėjote šią laidą. Atsisveikinu iki rytojaus. Visa geriausia.